Labadiena, mėly žiūrovai, sveikinuosi šią gražią sekmadienio popietę iš Šiaulių Gitarių stadiono, kur netrukus prasidės antrojo Top Sporto lygos turo rungtynės. Taip pat turi vieną tašką, yra 8, bet tą vietą dalinasi kartu su Banga, kas vienu geresniu ir Latvijos jaunųjų talentų anksčiau. Taigi jam proga atgaivinti karjerą dabar Lietuvoje. Čia Gargždų Bangos smūgis. Virš vartų praskriejo kamuolys. Ir Eduardo atliks perdavimą. Ir čia atrodo galbūt net ir pasiekė šiek tiek kamuolį. Reidas į baudos aikštelę. Smūgis. Ir šalia vartų praskriejo kamuolys. Eduardo į dešinį kraštą. Labai geras perdavimas. Ar susitvarkys Gargždiškiai. Bet nepatenka kamuolys į vartus. Štai pakilęs šis gynėjas dabar. Ir geras smūgis, bet nepakankamai stiprus. Perdavimas į kairį kraštą. Čia spurtuoja vienas iš Gargždų Bangos futbolininkų. Smūgis. Vieną kartą ir Jankauskui buvo pavykę tai padaryti. O čia tikrai nebloga proga. Jog pasiektų kamuolį priešais vartus. Čia smūgis, pavojingas, atšoksta kamuolys. Vis dar su kamuoliu šiauliečiai. O čia šiek tiek buvo sumaišties. Ir Benas Šatkus, kaip ir Natanas Žebrauskas. Nemažai Bangos jaunolių buvo išvykę į šią šalį rungtyniauti, bet šiuo metu visi trys yra grįžę. Ir skelbiama rungtynių pabaiga. 0-0 baigėsi rungtynės. Lygiosiamis be įvarčių, bet nebuvo nuobodžios šios rungtynės.